Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Ketvirtadienio naujienos trumpai. Baigiamas Marijampolės gaisrinės atnaujinimas. Senamiestyje augančių sidabrinių klevų šakas laužo vėjas. Kodėl? Regiono jaunimas noriai renkasi mokslą profesinio rengimo centre. Marijampolės kolegija būsimiems studentams siūlo 18 studijų programų. Marijampolės gaisrinėje baigiami kapitalinio remonto darbai, atnaujinama ir pastato išorė ir vidus. Užbaigus remontą, žymiai pagerės ugniagesių darbo sąlygos, mažiau reikės lėšų pastato eksploatacijai. Marijampolės apskrities prieš gaisriniais gelbimo valdybos pastate į pabaigą juda kapitalinio remonto darbai. Anot valdybos viršininko, prieš 30 mečių statytam pastatui jau labai reikėjo atnaujinimo. Jis buvo statytas žiemą ir buvo iškelti pamatai, tai tas pastatas praktiškai visas vaikščiojo. Jau buvo sudulėję tiek pertvaros, kur yra sujungtos juostiniais pamatais ir visa kita. Toliau metalinės konstrukcijos, kurios buvo jų sujungtos gelžbetoniniai blokai, tai tas visas pastatas vaikščiojo ir buvo būtinas remontas. Taip pat jau jis buvo, kaip pasakyti, ne šiltas pastatas, nes šildymo sistema sena, kanalizacijos sistema sena, vandentiekio sistema sena, tai praktiškai tas apimti vamdžiai korozijos ir taip toliau, tai visoks tas nulėmė, kad buvo reikalingas tas remontas. Jau pakeista šildymo sistema, atnaujinti vandentiekio ir kanalizacijos tinklai, pastatas apšiltintas. Dabar vyksta vidaus patalpų remontas. Praėjusią žiemą pradėta renovacija tikimasi užbaigti šių metų lapkritį. Gaisrinės kapitalinis remontas kainuos apie 600 tūkstančių eurų. Lėšas skyrė valstybės biudžetas. Marijampolės apskrities prieš gaisrinės gelbimo valdybos viršininkas teigia, jog žymiai pagerės ugniagesių darbo sąlygos, mažiau reikės lėšų pastato eksploatacijai. Pastoviai kiekvieną dieną dirba 20 administracijos darbuotojų, 10 pamainojus būdį ugniagesių. Tai visų pirma, jų darbo sąlygos pagerės. Kitas dalykas, kad bus reikės mažiau eksploatacinių išlaidų, kadangi pastatas bus jau šiltas, renovuotas, pakeistos visos sistemos. Na ir žinoma, darbo kultūra, kokybė. Apskrities prieš gaisrinės gelbimo valdybos viršininkui nerima kelia dar vieno padalinio Kybartų gaisrinės pastato prasta būklė. Stengsimės ir ten pasuremontuoti, bet šiai dienai reikia pabaigti šį darbą, kuris užsibrėžtas čia ir. Medžių priežiūros profesionalas įvardyja priežastis, kodėl Marijampolės senamiestyje augantys klevai kelia pavojų marijampoliečiams. Arboristo Renaldo Žilinsko nuomonė, mieste reikėtų sodinti tradicinius mūsų krašto medžius. Po pertvarkų Marijampolės senamiestis puikuojasi sidabriniais klevais, gudobelėmis ir kitais naujai pasodintais medžiais. Šią vasarą jie suvešėjo, tačiau Gedimino ir Kęstučio gatvėse klevų šakos kilus vėjų pradėjo lūžti. Medžių priežiūros profesionalo Renaldo Žilinsko paklausime, kodėl miestą puošintys klevai kelia pavojų praeiviams. Labai puošnus medis jis vertinamas vien tik dėl to yra, kad jo patinė lapų pusė blizga. Tokias darosi sidabrišką atspalvį ir kai vėjas truputį kedena tą lają, labai gražiai atrodo. Galbūt dėl to jie čia ir pasirinkti pasodinti. Šio sidabrinio klevo laja pasižymi tuo, kad ji nėra atspari vėjams. Būtent šakos, jeigu jos labai tankiai auga, jeigu jų mes neprižiūrim, jos turi tokią savybę tiesiog laipytis į visas pusės, akivaizdžiai matosi medelių lajos. Ir jeigu mes jos neprižiūrėsime, jinai sudaro didelį pasipriešinimą vėjų, kur pasakoja, aišku, tos šakelės, kadangi jos nėra atsparios labai vėjų, jos lūžta. Kad išvengti šitų dalykų, galima paprasčiausia nuo pat mažens formuoti medelius, kad jį pasodinti, ir neleisti susiformuoti tai vadinamai būriai, kuri reiktų didžiulį pasipriešinimą vėjai. Taip mes apsaugotume patį medį nuo šakų lūžinėjimų. Į išsakytą argumentą, kad medžius prižiūrintys darbininkai juos bandė genėti, specialistas atsakė.
toks genėjimo būdas parodo genėtojų ir medžių prižiūrėtojų neprofesionalumą, kadangi taip šaką nupjauti yra draudžiama. Ir tai netgi numatyta, tas šakos pjovimas yra numatytas medžių priežiūros taisyklėse, bet šitaip genėti nėra, negalima šitaip genėti. Renaldas Žilinskas turi pastabų ir Vytauto parke augančių medžių prižiūrėtojams. Manyčiau, kad tai, kad sutvirtintos medžių lajos, kad viskas padaryta, yra labai gerai. Tačiau jeigu jau užsimt ar daryti, tvarkyti medžių lajas, galbūt reikėtų kompleksiškai tvarkyti visus medžius, nes daugelio medžių šaknynas yra pažeistas, medžiai nyksta, medžiai džiūsta ir reikėtų jiems padėti. Jeigu ar tikslinga mums sutvirtinti medžių lają, kuris po metų nudžius, tai manyčiau, kad yra tik tai pinigų švaistymas miesto biudžeto. Galbūt reikėtų padaryti tiesiog kažkokį tai kompleksinį projektą, kompleksinių priežiūros priemonių medžiai ir rūpintis ne tik tai laje, bet ir šaknynų, ir dirvožėmių, ir bandyti atstatyti tai, kas yra sugadinta, darant patį Vytauto parko projektą. O gal neverta rūpintis žaliųjų miesto rūbų? Medis nudžius, pasodinsime naują. Ir tai nėra vien tik tai mūsų miesto problema. Daugelį metų visose Lietuvos miestuose medžių priežiūra nėra prioritetinė sritis visose savivaldybėse. Ir jai skiriame labai nedaug lėšų, labai nedidelis kiekis. O ir kaip jūs jau minėjote, taip, medį pasodina ir dažniausiai viskas tuo užsibaigia. Nu, geriausiu atveju paima ten keletą šakelių išpjausto, pasamdo žmonės iš darbo biržos, tarkim, kurie tenai pasiekia kažkiek tai nupjaunama, būtent ir tas genėjimo toks būdas būna, kad palieka kamblius. Ir viskas tuo apsiriboja. Tačiau medelį, jeigu mes formuosime nuo pat mažens ir jį formuos specialistas, ateityje mums nereikės investuoti į tą medį, jisai bus suformuotas ir jis auks labai normaliai. O taip, kad pasirinkti geriausią variantą, kad medis nudžiuvo, mes jį atsodinsim nupirkę, tai šitas reikalas tuo įsibaigs, kada pasibaigs europinėmis lėšomis finansuojami projektai ir kai medelius reikės atsodinti, pripirkti iš miesto biudžeto, tada jau truputėlį mes matysime, kad tai yra sudėtinga. Kadangi didelis medelis pasodinti ir jį parvežti iš medelynų, kurie yra Olandijoje ar Vokietijoje, kainuoja labai brangiai ir vienas medelis pakitiksliai apie 300-400 eurų, jeigu jisai jos skersmuo, tarkim, kažkur daugiau negu 5 centimetrai, jisai jų parvežimas ir pasodinimas maždaug kokia kaina yra. Egzotiški puošnus ir madingi medžiai neprisitaikė prie mūsų gamtinių sąlygų, trumpų bet šaltų žiemų. Kodėl pamirštami tradiciniai mūsų krašto medžiai, apdainuoti liaudies dainose ir čia augantys per amžius? Tradiciniai medžiai pradedami stumti iš miestų. Aš nežinau kodėl, bet aš už tai, kad vis tik mūsų miestuose būtų mūsų tradiciniai Lietuvoje auginami medžiai. Aišku, daug kas labai pyksta, kada liepos žydi ir nuo liepų krenta tie lipčius, kur aplimpa ir mašinas ir pačių žmonių krenta, jie labai pyksta, bet jūs įsivaizduokit, kaip tarkim Lietuvoje nulyjus, kai liepos žydi ir kai lietus nulyja, koksai kvapas būna ir kaip yra malonu vaikščioti tokiom gatvėm. Ar nevertėtų vis tik mums sugrįžti prie tų tradicinių lietuviškų medžių? Marijampolės profesinio rengimo centre įsibėgėja moksleivių priėmimas. Šiemet mokykla siūlo 28 mokymo programas. Dar nesibaigęs priėmimas parodė, kad populiariausios automechaniko, kelininko, padavėjo barmenų ir virėjo specialybės. Profesinio rengimo centre tęsiasi moksleivių priėmimas. Centro skyriuose Marijampolėje, Vilkaviškyje ir Kudirkos naumiestyje jau priimta netoli 400 moksleivių. Šiemet profesinio rengimo centras būsimą specialybę siūlo rinktis iš 28 mokymo programų. Nors moksleivių priėmimas vyks iki mokslo metų pradžios, tačiau populiariausių specialybių grupės jau beveik užpildytos. Turime jau pilnai surinkę automechanikus su viduriniu išsilavinimu kartu siekiantiems vidurinio, toliau kelininkuose likę kelios vietelės. Šiaip renkas neblogai apdailininkai, virėjai, padavėjai, barmenai, pardavėjai, tos tokios populiarios visos specialybės. Kažkaip su floristais sustrigo reikalai, toliau su staliais, nors dabar, kadangi čia girdėjau, ateina į lezą, danai su langais ir durimi gamybą, tai matomai reikės persiorientuoti į plastiką daugiau ir gal kartais tada padidės tas stojimas.
Profesinio rengimo centras, kaip ir pernai, taip ir šiemet, priims specialiųjų poreikių moksleivius. Jie galės mokytis 4 specialybių. Kaip visuomet, centre laukiami moksleiviai ir turintys pagrindinį ir vidurinį išsilavinimą. Mokyklos direktorius pabrėžė, jog Marijampolės profesinio rengimo centre galimybė įgyti profesiją sudaryta įvairių poreikių žmonėms. Daugiausiai pas mus stoja tie, kurie baigia pagrindinę mokyklą, tai yra 10 klasių. O paskui tai be abejo yra su viduriniu, yra tie, kurie nesiekia vidurinio išsilavinimo, baigia 10 klasių. Turim 10 klasę, formuojame, kaip paprastai kiekvienais metais surenkam. Na, kiekvienais metais renkam 9-okus, bet jie 9-okai kažkaip pas mus nelabai ateina, matomai pagrindinės mokyklos nutraukia miestoje. O su viduriniu irgi, kurie ateina ir jeigu jiem netinka ta specialybė, tai galim priimti į antrą kursą norimą specialybę, kadangi jį būna baigę vidurinį išsilavinimą, o turi skolų specialybės dalykų, tai įsilygina per tuos metus. Tai netgi ir tie žmonės, kurie siekia aukštojo mokslo, tai pas mus yra galimybės mokytis laisvo grafiko, yra pameistrystės, toliau kitokie tie metodai. Dabar labai šitas dalykas yra palengvintas siekiant profesijos ir išsilavinimo. Netgi tie, kurie neturi specialybinio išsilavinimo, o dirba pagal specialybę nemažiau kaip kažkokią tai specialybę pasirinkę, dirba nemažiau kaip porą metų, tai gali kartu laikyti egzaminus ir gauti kvalifikacijos pažymėjimą pas mus. Šiemet centro moksleivių gretas turėtų papildyti 775 pirmakursiai. Marijampolės kolegija šiemet planuoja priimti 270 studentų, jiems siūloma 18 studijų programų. Įsibėgėja bendrasis priėmimas į aukštąsias mokyklas. Šiuo metu 197 jaunuoliai pirmuoju pasirinkimu jį yra įrašę Marijampolės kolegiją, iš jų 50 pasiryžę mokėti už studijas. Iš viso pasirinkimuose Marijampolės aukštoji neuniversitetinė mokykla minima 800 kartų. Stojantieji į Marijampolės kolegiją gali rinktis iš 18 studijų programų – technologinių, biomedicinos, humanitarinių, socialinių mokslų ir menų srityse. Mes dabar truputėlį atsargiai žiūrime į naujoves, kadangi kuo toliau, tuo labiau matome ir savo atsakomybę dėl tolesnių mūsų absolventų veiksmų ir karjeros galimybių. Todėl galima sakyti, kad mes visas savo ir turimas, ir būsimas programas tuo požiūriu labai atsakingai vertiname. Į tai buvo atkreipta ir vyriausybės dėmesys, ir dabar, pavyzdžiui, studijų vertimo centras lygiai taip pat labai tai kreipia dėl dėmesį. Todėl šiemet mes turėsime vieną naują, iš pagrindų naują programą, tai yra pardavimų valdymas. Tai yra santykiai tarp gamintojo ir tolesnio produkto kelionės. Kadangi šiandieną retai, kada produktas yra sukuriamas vienas iki pat pabaigos vienoje įmonėje. Labai dažnai tai yra kelionė kažkokios, tai nuo žaliavos iki vartotojo. Ir čia atsiranda daug įvairiausių valdymo sprendimų. Galiu susieti dar su viena specialybė, tai yra pavyzdžiui sausumos transporto logistika, kurią mes pradėjom pernai. Ir manau, kad ji turi irgi labai didelį perspektyvumą. Ypatingai vat, šiomis dienomis, kada mes sužinojome apie Danijos kapitalo įmonės tikrai labai rimtas investicijas mūsų regione, tai šitų specialybių perspektyvumas tikrai yra labai aukštas. Direktorius mano, kad jaunimas rinksis darbo rinkoje paklausęs specialybės. Visų pirma, informacinės technologijos. Be šito tikrai jokios technologijos dabar jau nebeįveiklinamos ir jų poreikis tikrai yra labai labai perspektyvus. Nesvarbu netgi kur gyvenant ir ką beveikiant. Antra vertus, taip pat įvertinant va šitą užsienio kapitalo didesnę koncentraciją artimiausių metų, norėčiau atkreipti dėmesį ir į verslo užsienio kalbas. Šiandieną mes esame jau pernai pradėję verslo anglų kalbą. Jau po šitų sprendimų jau man kyla iš karto noras į tą programą papildyti skandinaviškomis kalbomis ir tikrai tą padarysime, visų pirma, danų kalba. Direktorius įsitikinęs, kad darbo rinkoje populiarumo nepraras ir gilias tradicijas turinčios profesijos, iki mokyklinis ugdymas, socialinis darbas.
turime nemažai prašymų tose reiškiasi, specialybėse. Ir tikrai tas yra, nes matome tą demografinius procesus. Dabar vaikučių kaip tik yra papilnėjimas ir pirmose klasėse, ir dar keletą metų tikrai tas bus. Bet reikia žiūrėti ir dar vieną aspektą, kad aplamai, ko gero, šiandieną vyksta tam tikra revoliucija pedagogikoje. Ir kuo toliau, tuo mes turėsime įdėti vis daugiau ir tokių specialių pastangų, kad mokėti naujoviškai mokyti jaunąją kartą. Mes žinome, matome, kokie vyksta dabar tokie kartų lūžiai ir tam tikrai reikia labai daug žinių ir naujų žinių. Vadinasi, ne tik tai, kad bus studijos jauniem žmonėm, bet taip pat ir perkvalifikacija šiandienai dirbančių pedagogų. Pirmieji kvietimai studijuoti bus skelbiami Liepos 23 dieną. Šiemet Marijampolės kolegija planuoja priimti 271 pirmakursių. Tai tiek informacijos ketvirtadienio žiniose. Visiems linkiu gražaus vakaro. Iki rytojaus. Marijampolės profesinio rengimo centras – moderni ugdymo įstaiga, išsikovojusi pripažinimą ne tik regione, Lietuvoje, bet ir už jos ribų. Čia gausi gerą išsilavinimą ir puikų startą sėkmingai karjerai. Tu gali pasirinkti paklausę mokymo programą iš siūlomų 28, įgyti pagrindinį, vidurinį ir profesinį išsilavinimą, gauti stipendiją, gyventi bendrabutyje, įsigyti vairuotojo pažymėjimą, dalyvauti aktyvioje neformaliojo ugdymo veikloje, būti respublikinių ir tarptautinių projektų dalyviu. Paklausęs mokymo programas pasirinkusiems mokiniams netenka nerimauti, kur įsidarbinti. Besimokydama 3 metus Marijampolės profesinio rengimo centre įgijo padavėjos ir barmenės kvalifikaciją. Kartu įgijo ir vidurinį išsilavinimą, gavo brandos atestatą. Didelis pranašumas bei materialinė nauda, tai visada gaudavo stipendiją, buvo sudaryta galimybė įsigyti vairuotojo pažymėjimą bei gyventi centro bendrabutyje. Profesinius įgūdžius tobulinau centre esančioje mokomoje kavinėje, dalyvavome profesinio meistriškumo konkursuose ir stažuotėse užsienyje. Beje, mūsų specialybės mokinys nacionalinėme padavėjų ir barmenų konkurse laimėjo 2 vietą. Kadangi pasirinkta specialybė yra paklausi darbo rinkoje, įsidarbinau darbo įgimosios praktikos metu. Mokomis gerai rinktose kabinetuose, dalyvavom respublikiniuose konkursuose apie kosmetikos ir plaukų priežiūros naujoves, atvyksta supažintinti grožio salonų konsultantai. Besimokydama gavau stipendiją, kompensavo važiavimo į centrą išlaidas. Turėjau galimybę gauti materialinę paramą. Centre puiki edukacinė aplinka. Naujausias technologijas mokiniai įsisavina moderniuose mokymo kabinetuose ir laboratorijose. Turi galimybę dirbti su naujausia neseniai įrengto sektorinio centro įranga. Marijampolės profesinio rengimo centras mokiniams sudaro galimybes semtis žinių ir kelti kvalifikaciją užsienyje. Apie 220 mokinių jau stažavosi daugiau kaip 20 užsienio valstybių. Dalyvavau stažuotėje Maltai. Kiti mano draugai stažavo Ispanijoje, Tenerifėje saloje. Įsitikinau, kad praktinio mokymo metu tikrai daug ko išmokome, nes išvykoje nebuvo sunku atlikti įvairius talystės darbus. Mokykla rengia technologiškai išprususius ir kvalifikuotus specialistus, atitinkančius Marijampolės regiono ir šalies darbo rinkos poreikius. Šitas profesinio rengimo centras ruošia būtent realiai dirbančių žmonės ir ekskavatorių vairuotojus ir mechanizatorius ir tos darbininkus, kurie atlieka tuos realius darbus ir jie dirba ir kvalifikuotai, ir profesionaliai ir tikrai visos tiek kelių priežiūros įmonės, tiek privačios kelių tiesimo įmonės labai nori priima šitos mokymo įstaigos darbuotojus. Marijampolės profesinio rengimo centre gali ne tik įgyti profesiją, bet ir baigti gimnaziją. Argi ne puiku būtų vienu metu gauti ir vidurinį išsilavinimą, ir įgyti specialybę. Čia besimokindami tapsite pranašesni už savo bendramžius ir sutaupysite laiko. Tai tik pirmas žingsnelis tavo karjeroje. Baigęs vidurinio ugdymo programą, sėkmingai išlaikęs mokyklinis ir valstybinis egzaminus ir gavęs brandos atestatą, turėsi teisę rinktis tolimesnės studijas – kolegijoje ar universitete. Taip pat įgysi lengvatų ir bus pridedami konkursiniai balai.
Ką pastebi visi mokiniai atėję gimnazijos skyrių? Gimnazijos skyriaus mokytoja ne tik sugeba aiškiai išdėstyti savo dalyką, tačiau yra motyvuojantis, uždegantis ir padedantis mokiniui siekti savų tikslų. Kiekvienas žmogus yra asmenybė. Tai akcentuojama ne tik pamokų, bet ir po pamokinėje veikloje. O svarbiausia, kad visose veiklose mokinys yra lygiavertis idėjų skleidėjas. Būk gimnazistas ir įgyk profesiją. Marijampolės profesinio rengimo centras jau paneigė mitą, kad profesinį mokymąsi renkasi savo ateitimi nesirūpinantis jaunuoliai. Tie, kurie renkasi mūsų profesinio rengimo centrą, gaudami kartu ir brandos atestatą ir paskui arba dirba, arba siekia tolesnių mokslų. Ypatingai dabar, kadangi, kiek žinau, Marijampolėje bus įgyvendinama laisva ekonominė zona, ten reiks labai daug darbuotojų ir perkvalifikuoti, ir mokyti naujai, tai netgi jau kalbėjausi kelis kartus su vykdančiųjų direktorium, domėjosi ir jisai, ir užsienio tos bendrovės, kurios galvoja ateiti, pirmiausiai klausia, ar bus galima kažkur tai persikvalifikuoti, kažkur tai mokinti, ir padėti jiems įgyvendinti tuos jų planus. Investuok į savo ateitį. Įsigyk profesiją. Uždaroji akcinė bendrovė Eldoradas vieninteliai Marijampolės regione plieninių sienų, stogų dangų, lietaus sistemų gamintojai. O štai tokio profilio čerpės imitacija aukštos bangos ir daug tvirtesnė už kitas bendrovė Eldoradas gamina apskritai vieninteliai Lietuvoje. Žaliavas įmonė atsiveža iš Prancūzijos, todėl garantuoja kokybišką ir ilgaamžę produkciją. Dirbama švediškomis automatizuotomis staklėmis pagal švedų technologiją, o profesionalūs meistrai – greito ir kokybiško darbo garantas. Bet koks užsakymas įvykdomas per savaitę ir greičiau. Bendrovės Eldoradas produkcija gausiai naudojama ir Lietuvoje, ir už jos ribų. Įvertinkit kokybę bei profesionalumą ir jūs. Orų rubrika remia su mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus giedra, be kritulių. Vėjas pietų, jo greitis 4 metrai per sekundę. Naktį termometras rodys 17 laipsnių šilumos. Ryto diena bus apsiniaukusi, ryte nedidelis lietus. Pusvakarų vėjas 8 metrų per sekundę greičiu. Dienos temperatūra 18 laipsnių šilumos.